Μου παραλάω, κάντρο. Hay que fumar. Ajá, y listo. ¿No, Andro? Antras iš eilės geras? Aha, nuostabu. Man patinka, kai žmonėms sekasi. Važiuok. Numeriu 1556. Neblogiau negu. Aš jau tą suvalgau. Žinai, kas baisiausia? Baisiausia net neskonis. Baisiausia, kad seilės pasidaro to skonio. Baisiausia, kad tu kvepuoji vėmalais. O kad jūs nesijaustumėt kaip akmens amžiai ir tikrai nepritrūktų interneto, tai jums turim puikų dylą. Tik už 2,68 € jūs į savaitę. Kurios būtos turės? Nu, čia šonė. Arba čia šonė. Jo nesimato? Šitas į blooperius. Čia šonė. Atrodo. Bet kai kinas, ne? Bet tikrai kriaušia. Snarglys, bet... Galima snarglys valgyti, ne? Ne, negalima. Kažkoks šurumas atsirado. Sveiki, mėly pildikai, su jumis esu aš Vėjas. Ačiū, kad papaudėt. O kad jūs nesijaustumėt kaip akmens amžiai ir jums tikrai neužtruktų interneto, nepritruktų. Ir viskas. Internetas jūsų. Nu, davai. Taigi, ačiū, draugai, už peržiūrą. Taigi, ačiū, draugai, kad peržiūrė. Nu. Taigi, ačiū, draugai, už peržiūrą, jeigu jūs...